Labą dieną, mėly žiūrovai ir klausytojai. Pradedame spaudos konferenciją, kurioje kviečiu prezidentę prisimti atsakomybę ne tik dėl generalinio prokuroro, bet ir dėl melo Lietuvos rinkėjams. Spaudos konferencijoje matome vėl tuščia, žurnalistų nėra, tačiau noriu pranešti, kad LNK televizija laukia po spaudos konferencijos bus mano interviu šiai televizijai, o be jokios abejonės dėl įvykių Seime žurnalistai šiuo metu trupučiuką yra užsiėmę kitais reikalais, tačiau 10.30 bus Seimo narių Marijos Aušrinės Pavilionienės ir Giedrės Purvaneckienės spaudos konferencija apie žmonių lygybę. Jeigu nebus išjungta transliacija, mielai kviečiu ir ją žiūrėti jūs. Manau, žurnalistų atsiras daugiau čia. Taigi, šių metų spalio pirmą dieną suklibėjo valstybės užvaldymo pagrindai – generalinio prokuroro postas. Ta pačia diena prezidentės Dalios Grybauskaitės vardu paskelbta, jog prezidentė ignoruos Seimo nutarimą dėl prokuratūros ataskaitos nepatvirtinimo. Tokiu būdu Dalia Grybauskaitė prisėmė visą atsakomybę dėl generalinio prokuroro Dariaus Valio veiklos. Prezidentė pasielgė taip, kaip jai būdinga paskubomis, negalvojant ir dar kartą atvirai spjovus į kitų nuomonę. Po prezidentės viešų pasisakymų dėl 2012 metų spalio 14 dienos referendumo rezultato ir teismų sprendimų dėl FNTT vadovų atleidimo, tikėtis kitko apie ponios Dalios Grybauskaitės supratimą teisėje ir pagarbą tautai, o šiandien ir tautos atstovybei Seimui, sunkiai tikėtina. Tapo aišku, kad su ponia Dalia Grybauskaitė susišnekėti teisės ir dalykinių argumentų kalba vilčių mažėja. Neslepiamas prezidentės pyktis atėmė iš jos net aritmetikos dovaną. Iš 72 Seimo narių, balsavusių už nepritarimą prokuratūros ataskaitai, prezidentė atimkite 23 darbo partijos balsus ir gausite 49 balsus. Jų vienų užtektų tokiam pačiam balsavimo rezultatui. Todėl gerbkite Seimo sprendimą. Šis balsavimas Seime visiškai atskleidė mirtiną prezidentės ir konservatorių partijos vadovybės ryšį. Jiems drauge arba nuskesti, arba išplaukti, skandinant kitus. Seimui vis nesusimastant apie nepriklausomo prokuroro instituto svarbą, generalinio prokuroro parašas tampa svarbiausiu argumentu šioje šachmatų partijoje. Tautos interesai devintoje vietoje. Argi apie tai konservatoriai galvos, kai Seimo rinkimai dar toli, o dega Matuzo byla? Darbo partijos bylos atitikmuo konservatorių partijos veikloje. Vargu, ar dar kas abejoja, jog snoro ir ūkio bankų administravimo gaisruose besišildančius tikrai surastų nepriklausomas prokuroras. Rusiškai tai vadinama susirišę vieną virvutę. Turiu omenyje prezidentę ir konservatorių partijos vadovybę. Beje, gavau Vilniaus apygardos prokuratūros atsakymą dėl galimo lėšų išvaistimo ar pasisavinimo bankrutuojančiame snoro banke. Mintis nesikreipti į generalinę prokuratūrą bent kol kas pasiteisino. Vilniaus apygardos prokuratūros vyriausiojo prokuroro Ramučio Jancevičiaus pavedimu mano prašymas perduotas išnagrinėjimui Vilniaus apskrities vyriausio policijos komisariato nusikaltimo tyrimo valdybos ekonominio nusikaltimo tyrimo skyriui. Patarimas konservatorių partijai. Kol nevėlu ir dar nepraradote paskutiniųjų nuolatinių jūsų rinkėjų, neužsimerkite ir svarstykite savo vadovybės keitimą. Neapsivaliusi ši partija ne tik praras dabartinę savo pozicijas. Pagalvokite ir apie moralę, į kurią dažnai apeliuoja jūsų partijos vadovai. Ar turite teisę neapsivalę ir toliau pretenduoti į pagyvenusių ir ypač tremties išbandymus pakėlusių
mūsų tautiečių balsus, spekuliuoti jų pasitikėjimu. Mąstykite plačiau ir apie ateitį, ir Lietuvos ateitį, ne tik apie partijos. Melo kelias, kuriuo jūs pasukote savo vadovybės dėka, pasiūlė tautai Dalią Grybauskaitę, atves ir jūs į aklavietę. Atviras prezidentės melo kelias prasidėjo 2009 metų gegužės 15 dienos LTV laidoje Duokim garo, kurioje Dalia Grybauskaitė iškart po rinkimų rezultatų, matomai juos žinodama iš anksto, paskelbė, kad demaskuos visą 100 blogiečių užvaldžiusių Lietuvą. Padėsiu prezidentei pagerinti jos atmintį, įvardindamas vieną pagrindinių, kurios naudai Lietuvos valstybės sąskaita dirba Lietuvos valdžia. O prezidentė ragino ne tik pratesti šį sąrašą, bet ir imtis priemonių, kad Lietuvos valdžia nustotų dirbti jų naudai. Taigi, numeris vienas – Inter Ravo ES ir jos interesus Lietuvoje atstovaujantį dukterinę įmonę. Šiaip tą paaiškinsiu. Pamatęs rinkimų naktį būsimą prezidentę sveikinantį vieną Garbaravičių ir aptikęs jo pavardę oficialių Dalios Grybauskaitės rėmėjų sąraše, nenustebau, kad šis kandidatės Dalios Grybauskaitės pažadas iki šiol neįvykdytas. Tikriausiai LRT ekrane bus pakartotas kitų metų gegužę prieš prezidento rinkimus. Garbaravičių pavardę paminėjau neatsitiktinai. Prezidentė ir Andrius Kubilius gyrėsi sukūrę Lietuvoje laisvą elektros energijos rinką. Paaiškinsiu paprastą tiesą. Kol neturime galimybės importuoti elektros energijos iš Švedijos ar kitur, ši rinka yra tik spektaklis dėl akių, kadangi didžiąją elektros energijos dalį importuojame iš Rusijos, kuri pasirenka ir tarpininką. Noriu paklausti prezidentės, kodėl mūsų valstybė, valdanti mūsų elektros tinklus ir išlaikanti juos, šio kainų skirtumo nepasiima savo, o liūto dalį atiduoda šiam tarpininkui, leisdama jam, o ne pati, pardavinėti elektros energiją jos vartotojams. Kodėl mūsų valstybė, turėdama elektros tinklų monopolį, ne pati perka elektros energiją iš užsienio, o šią monopolinę rinką atiduoda į privačias rankas, pati išlaikydama tinklus. Priminsiu, kad Andriaus Kubiliaus vyriausybė pernai nutarė nuo 2013 metų pradžios priversti mūsų įmonės pirkti elektros energiją iš šių privačių tarpininkų, o ne iš valstybinės Lesto. Nutarusi, kad toms įmonėms, kurios pirks elektros energiją iš Lesto, jį kainuos 20–25% daugiau nei perkant iš privačių pardavėjų. Po Viljams istorijos tokio atviro valstybės reketo privataus kapitalo naudai neteko matyti. Ir visi tylime. Jei Rusija parduoda mums elektros energiją, tai kodėl, kaip ir amžinatilsi Genadijos Konopliovo ginklo aferos atveju, mūsų valstybei reikalingas privatus tarpininkas. Jei turėtume realią rinką, o ne faktiškai vieno tiekėjo rinką, sutikčiau, tada rinkoje galėtų dalyvauti ir konkuruoti įvairūs elektros energijos pardavėjai. Tačiau Estijos ir Latvijos elektros energijos rinkos taip pat deficitinės. Tiek jų rinka, tiek Suomijos rinka, iš kurių taip pat perkame elektros energiją, papildo ir labai ženkliai tą patį Rusiją. Kol mūsų valstybinės įmonės vyriausybės nutarimu atsisako šios pelno dalies, šį skirtumą Rusijos tarpininkas investuoja į mūsų vėjo ir kitą energetiką. Pone prezidente, ar tai nėra mūsų valstybės, atsiprašau už tą žodį, melžimas ir valstybės strateginio objektų, o faktiškai pagrindinės įtakos šalies politiniam valdymui atidavimas užsieniui? Taip atsitiko su Mažeikių nafta ir Lietuvos dujomis. Apie prezidentės didelį, kabutėse, patriotizmą kovoje su Gazprom pakalbėsiu kitą kartą. Šiandien grįžkime prie prezidentės melo ištakų. Ponios Dalios Grybauskaitės biografijos slėpimo, kaitaliojimo pagal situaciją ir prezidentės poreikius.
Šis melas rinkėjams, ypač vertinant tolimesnius prezidentės veiksmus ir jų priežastis, atvedė mus į visišką valstybės užvaldymą. Jei prezidentė į visus jai nepatogius klausimus atsako tyla, tai reiškia, kad ji turi ką slėpti. Tačiau tai nereiškia, kad kažkas kitas to nežino. Tas kitas tokiu būdu ir turi galimybę valdyti bei įtakoti Lietuvos prezidentę, valstybės vadovę ir vyriausiąją kariuomenės vadę. Šį pusmetį dar ir prisėmusią pirmininkavimą Europos Sąjungai. Ši situacija, ypač vertinant nepaaiškinamus prezidentės veiksmus, kuriais ignoruojama net tautos valia, yra ne tik netoleruotina, bet ir skubiai spręstina. Tai jau ne tik ponios Dalios Grybauskaitės noras ar nenoras atsakyti į slepiamus klausimus, bet ir pareiga paaiškinti jos biografijos faktus, bei galimo kolaboravimo su atkurtos Lietuvos perversmininkais aplinkybės. Kaip tokio jos elgesio galimas ištakas. Prezidentės nesiskaitimas su tautos valia, teismų sprendimais ir arogancija jau sunkiai pamatuojami. Pone prezidente, ar jūs suprantate, kad ne tik save, bet ir Lietuvą atvedėte į aklavietę? Iš šios aklavietės tauta gali išeiti tik pasitikėdama valdžia. Tuo tarpu jūs, būdama atsakinga už Lietuvos užsienio politiką, dar ir atidavinėjate valstybės suverenitetą tylomis ir beatodairiškai. Tai vadintina ne tik jūsų priesaikos tautai sulaužimu, bet ir išdavystė. Ką tik gavau jūsų pavedimu paruoštą Teisingumo ministerijos atsakymą man kaip signatarui. Dėl Lietuvos dalyvavimo Europrokuratūros teigime. Tam reikia atskiros spaudos konferencijos. Šiandien tik pacituosiu šį laišką, kad visiems būtų aišku, kokiu būdu Europos Sąjungai apipynus vingiais teisės aktų formuluotės, ši Lietuvos suvereniteto dalis, įtvirtinta Lietuvos konstitucijoje, atidavinėjama Europos Sąjungai. Citatos pradžia. Teisės akto dėl Europrokuratūros skliusteliuose pavadinimas EPPO įsteigimo projekto dosje buvo svarstyta ir patvirtinta Lietuvos vyriausybės Europos Sąjungos komisijos posėdėje 2013 m. gegužės 28 dieną. Lietuvos Respublikos vyriausybės pasitarime 2013 m. birželio 3 dieną ir Lietuvos Respublikos Seimo Europos reikalų komitete 2013 m. birželio 13 dieną. Citatos pabaiga. Priminsiu, kad Andriaus Kubiliaus vyriausybės teisingumo ministerija dar pernai viešai aiškino, kad taip ir turi būti. Taigi, matome, kad mūsų valstybės suverenitetas be tautos valios atidavinėjimas tiesiog patiliukais šliaužiančių būdų. Tik po kurio laiko išgirsime džiugų prezidentės pasigyrimą, matyt, kad tai padaryta Lietuvos pirmininkavimo Europos Sąjungai metu. Mūsų valdžia tai patvirtino vienu mūsų pirmininkavimo Europos Sąjungai prioritetu. Tik nelabai girdėjau, kad girtusi to viešai. Taigi, ir psichologiškai labai nesmagu prieš kitas Europos Sąjungos nares savo ir jos prioritetų nevykdyti. Pone prezidente, jau neprašau, o kaip signataras reikalauju jūsų paaiškinimo, ką jūs darote su valstybės suverenitetu. Mėlėjai Lietuvos žmonės, lietuviai, rusai, lenkai, karaimai, latviai, baltarusiai, ukrainiečiai, žydai ir kiti. Būtinai pasirašykite dėl referendumo. Kviečiu jūs ir prašau. Ir balsuokite jame ne tik už žemę, bet ir už sprendimo teisės susigražinimą tautai. Gi mus visus valdžia pardavinėja. Tik nežinome už kiek. Nebespėjame viską net pamatyti. Pasirašykime ir tai kviečiančią daryti peticiją. www.peticijos.lt/visos/714-515.
Šių metų rugsėjo 12 dieną savo spaudos konferencijoje Seime kreipiausi į prezidentę Dalią Grybauskaitę, atkreipdamas jos dėmesį į apaštalinio nuncijaus Luigio Bonacio primintą didžiąją popiežiaus Jono Pauliaus antrojo viltį Lietuvai. Atverkite duris tiesai, tarnaujančiai meiliai. Apaštalinis nuncijus priminė ir Kristaus žodžius, kad tiesa, o ne kas kita padarys mus laisvus. Todėl dar kartą kreipiuosi į Jūs, kviesdamas pasakyti tautai tiesą apie save ir galimo kolaboravimo su perversmo organizatoriais laikotarpį po 1990 kovo 11. Tokiu atveju mielai atsiimsiu savo skundą Vilniaus apygardos administraciniam teismui dėl prezidentės neveikimo. Tai yra neatsakymo į signataro klausimus dėl Dalios Grybauskaitės biografijos ir jos kaitaliojimo. Šis teismo procesas ir jo eiga garbės nesuteikia nei Lietuvos prezidentei, nei mūsų valstybei. Ryt, spalio 4-ąją, turiu teikti Lietuvos vyriausiam administraciniam teismui atskirai skundą dėl šių metų rugsėjo 18 dienos Vilniaus apygardos administracinio teismo pirmininkės Inos Kirkutienės valstybės vardu priimtos nutarties, kuria atsisakyta priimti nagrinėjimui signataro Zigmo Vaišvilos atskirai skundą dėl šių metų rugpjūčio 27 dienos Vilniaus apygardos administracinio teismo nutarties. Pastarąją nutartimi teismas atsisakė priimti nagrinėjimui Lietuvos nepriklausomybės akto signataro Zigmo Vaišvilos skundą dėl Respublikos prezidento neveikimo. Tai yra neatsakymo į signataro klausimus dėl prezidentės biografijos. Neleidžiant atsakovę patraukti pačią prezidentę Dalią Grybauskaitę ir nurodant, kad atsakovų reikia traukti Respublikos prezidento kanceliariją bei keisti skundo reikalavimą. Tiems, kurie komentuoja šią administracinę bylą, ji dar beje neiškelta, ir galbūt dėl nepatirties klysta, paaiškinsiu, kad tai nėra siekis patraukti prezidentę administracinėn atsakomybėn. Tai yra ieškoti nuobaudos pagal administracinių teisės pažeidimo kodeksą. Todėl neklaidinkime savęs. Tai yra skundas dėl jos kaip viešo administravimo subjekto neveikimo, neatsakymo į Lietuvos nepriklausomybės akto signataro prašymą pateikti atsakymus į klausimus dėl jos biografijos ir biografijos kaitaliojimo, daromo net šiemet. Įstatymas nesuteikia prezidentui kaip viešo administravimo subjektui jokios išimties neatsakyti į signataro prašymą. O teismo noras pakeisti ne tik atsakovą, bet ir skundo dalyką, tai yra nuspręsti, ko pareiškėjas nori, o ne teismas nori. To įstatymai nenumato. Tai yra ne tik skandalingas, bet ir galintis suformuoti labai netinkamą teismo praktiką. Nebekartuosiu jau skelbtų klausimų, į kuriuos prezidentė Dalia Grybauskaitė vengia atsakyti. Atskirai skundą ryt teiksiu. Ir ne tik dėl to, kad šį kartą teismas pats patvirtino, jog teismo priimta nutartis skundžiama, bet dėl to, kad ponė prezidentė, jūsų elgesys ir nepagarba tautai, įstatymai jau tampa tyčiojimusi iš tautos, kuri jūs rinko ir kuriai jūs prisiekite. O tiek šiandieną ir suprasdamas, jog dėl Seimo darbuotojų užimtumo, dėl vykstančių Seimo vadovybės atsistatydinimo klausimų, jie nespės pateikti jūsų atsiųstų klausimų, todėl dėkuoju jums uždėmesi ir dar kartą labai labai kviečiu jūs pasirašyti dėl referendumo organizavimo. Tiek žemės klausimai, tiek pati referendumo teisė, kad ji taptų realia, o ne formalia, yra išskirtinai svarbus. Aš dar pridursiu tai, kad bendraujant su tais, kurie renka parašų žmonių,
tai nemažą dalį Lietuvos piliečių suklaidino Vytauto Landsbergio nesenas straipsnelis internete pavadintas referendumas. Žodis dūmas antroji šio sudurtinio žodžio dalis, kuriame profesorius nebe taip drastiškai, kaip praėjusiu metu rudenį po 2012 spalio 14 dienos referendumo, bet su jam būdinga išmonė bando žmonės klaidinti, sakydamas, kad referendumas tai Lietuvai pražūtis. Aš manau, kad pražūtis yra ne tautos galimybės spręsti gyvybiškai svarbus klausimus referendumo būdu, bet pražūtis yra tyčiotis iš tautos ir demokratiją daryti formalę, atimti iš jos bet kokią galimybę įtakoti valstybiškai svarbius, gyvybiškai svarbius tautos išlikimai klausimus. Ačiū Jums ir geros dienos.